Bičiuliai, visus su rugsėjo pirmąją. Jo, vasarėlė baigėsi. Labai, labai greitai, per greitai. Dabar iš tiesų testuoju savo mikrofoną. Ta, kurį visą laiką naudoju kelionėse, tiek Dunojui, dar neskanavau, nenaudoju. Nojus, Čilė, Balkanai ir Indonezija. Tai galvoju, kaip spręsti mikrofono ir pačio fotiko dydžio klausimą. Nes dabar, ką jūs girdite, tai yra ne iš šito mikrofono, o iš šito mažiuko. Va iš šito. Tai dydis tikrai aiškus, jis yra tiesiog lavalierius prisegamas. Jisai jo vertė apie 60-70 eurų. Ir jisai surenka garsą iš visur. Tai, nu, toksai gan universalus variantas, man ypatingai keliaujant. O shotgunas, kurį tuoj pajungiu, renka garsą tik tais iš priekio. Todėl dabar turėtų būti pakankamai duslus garsas. O iš priekio šnekant labai toksai sodrus ir kokybiškas. Kas yra truputį komplikuota man, kai aš vloginu. Ir dabar kalbant apie Atlantą, aš kai plauksiu ir kluosiu ir norėsiu kažką papasakoti ir parodyti jums. Garsas bus štai va toks ir nu, negalėsiu du kart pakartoti tos pačios emocijos, nes tarkim rodysiu banginius, kurie gali atplaukti iki valties, šalia valties ir bus toks duslus garsas. Ta prasme, mano emocija bus stipri. Bet įrašymas kokybė garso ne kažką. Bet jei aš pasijungiu savo lavalierių, taip, garso kokybė iš karto jaučiasi truputį prastesnė, gal ir netruputį, netokia, gal sodri, bet jinai girdisi iš visų pusių tvarkingai ir kokybiškai. Ta prasme, pagal savo biudžetą, nes čia tos kaina apie 70 eurų, šita kaina yra 260 eurų. Ir dabar man buvo dilema, ką naudoti Atlante, ką optimaliausia naudoti, turint omeny, kad medžiaga keliaus į Forum Cinema, keliaus į kino teatrus. Tai man paskui rekomendavo nusipirkti štai dar tokį Video Mic Pro. Jisai truputį kitoks, kompaktiškesnis negu mano shotgunas ir garsas surenka tiek iš priekio, tiek iš galo. Aš jį prasitestavau. Ir nelabai, principė beveik kaip ta shotgunas ir aš nie garsą, dar turiu laiko, per 12 darbo dienų galiu gražinti. Ar šiaip 12 dienų savaitinį, tai žodžiu, gražinsiu. Nes kaina beveik tokia pati irgi apie 240 eurų, kažkas tai tokio. Tai nežinau, galiu jums palikti verdiktą, ką jūs norėtumėt girdėti. Ar tokį pilnai garsą iš visų tvarkingų pusių, ar sodrų garsą iš priekio, bet kai jau kalba eina apie kažkokius pasakojimus, rodymus, mano garsas tampa toksai, kaip būčiau galvą užsidengęs pagalvę. Nes, nu, man tai nieko, aš tai duosiu video medžiagą ir filmą montuoti, turiu ir garsistą, kuris dirbs prie filmo būtent garso, tai jam bus problemų dirbant su tuo dusliu garsu. Va, su šitu garsu, tai nežinau, ar verta, ar neverta. Tai man bent, pavyzdžiui, garsistas rekomendavo Simonas turėti ir šitą shotgun ir tą lavalierių, sako, su šitais dviem tuo išsiversi. Jeigu aš turėčiau operatorių ir būtų lydinti komandą Atlante, tai taip, faktas, tik tai shotguną ir tave filmuoja, tau nereikia tenais už kameros šnekėti ir panašiai. Tu visą laiką šneki į kamerą ir visą laiką garsas yra kokybiškas, tai žodžiu. O visokia niansai išlenda su dar filmo kūryba. Thank you.
turiu čia gerą molo reklamyti iššoviau. Atvariau gražinti to mikrofono. Viskas kaip ir okei. Bet važiuodamas iki molo, aišku, kamšį belio kokią tikrai negeriausia rugsėjo pirmąjį spręs tokius dalykus. Ir aš kamerą palikau štai va tai va. Ne kamerą, o droną ant stogo. Ir pradėjau išvažinėjau iš kiemo, važiuoju savo. Langą atsidaręs ir taip matau. Ant asfalto. Tai gerai, kad keistas, normalus ir net nieks neiškrito, ta prasme, viskas good. Tai, nu jo, taip pavojingai. Tai šitie dar ragai, va, prilaikė jie turbūt kažkiek. O kai mes Balkanose keliavom, tai aš tai buvau palikęs fotiką su gripu, tai ir buvo serpentinai. Kokį pusvalandį laiko važiavom serpentinais, tai aš galvau, kur kamera? Taip visur apsižiūrėjau, mašiną nėra, išlipau, ant stogo buvo. Kažkaip čia tas jūgo stogas ir nelaimingas ir laimingas, nes dar ragai kažkiek saugo. Tai darbelius apsimėčiau, susipirkau, ką dar reikia. Ir dabar kaip ir planas į ją klubą lėkti. Bet kai eiliu belė kiek, tai taip kiekvieną važiavimą apsvarstai, ar verta, ar neverta. Tai galvo, reikia maistą užsisakyti. Sėmiau sušių, sakė pusvalandis, tai va per pusvalanduką droną galėjau laiko pasikelti. Sėmiau sušių ir tada į valtelę. Ką? Jis yra šitas, man atrodo. Kas yra? Kiek galima? Kas vėl? Užsikrapštėjai? Nu, sakau, dės irklus. Nu ir gerai. Šis problemas. Irklai visą laiką gelbėja. Vienas? Jo, išplaukė dar. Čia prieš porą dienų lipau ir ant piršto slydau, kažkaip taip slydo koja į dešinę ir kritau tai šitą į vandenį ir su šlaunim tai prabraukiau per visą briauną, bet pilnai neįkritau į vandenį, susilaikiau čionais. Dabar toks va rezultatas. Būna. Todėl jis net pirštų, tarpsime, jis net lieptelių nevadinamos. Šiaip vadina jį visi pirštų. Na ir jau atėjo tas laikas, kai visiems žadėjau, kad surašysiu jūsų vardus ant valties, tai tą dabar ir planuoju daryti, tik tai galvojau, kokią rašymo priemonę pasirink geriausiai. Tai buvo nuėjęs yra į kanceliarinės prekes. Nu, aš žinau, kad tas permentinis tipo kaip ir visai nieko. Aš jo rašiau Dnojui ant baidarės, ta prasme, panašaus tipo, bet sakau, kažko tokio nenuplaunamo, nenutrinamo, tai sako, permentinis vis tiek nusiplauna, nusitrina su laiku, arba su priemonėm kažkokiam, tai sako, galiu duoti alėjinį, tokį va. Ką aš žinau, čia kur tipo, tą paspaudinėjai ir dažai, ir nu, tas visas dažas sueina į tą galiuką ir jau gali rašyti. Tai pasibandžiau, tai viršui užrašiau su alėjiniais, apačioje su permentiniu ir tada pasiėmiau servetėlę ir su spiritinė valymo priemonė, taip ir vadinasi. Pavaliau lengvai ir va, net niekiek nenutrynė to, viskas tobulai liko, tai aš su juo ir tada rašysiu ant valties jūsų vardus, tie kurie prisidėjo ir per Svetbanką, ir per PayPalą, ir per Revoliutą. Ir kas yra mano Patreonai, tai visus Patreonus surašysiu ir visus savo YouTube kanalo narius. Nes ir per ten galima prisijungti ir būti reguliariu nariu, ten reguliariai nuskaičiuojant kažkokią ten sumą, kurią jūs ten pasirinkat. Tai aš juos visus surašysiu, tai bus reikalų, nes vien Patreon yra virš 250 žmonių. Svetbanke irgi nemažai pavedimų, PayPalas irgi. Tai čia visa dabar šitas žmonių sąrašas bus nuo Liepos 4. Aš Liepos 4 dieną paskelbiau apie Atlantą ir va nuo tada visus išsifiltruosiu ir rašysiu. Tai mano planas yra rašyti kol kas ant dviejų zonų. Gal jūs dar parekomenduosit, kur dar būtų galima?
Tai mano planas yra surašyti dabar ant šitos visos baltos zonos, nes čianais nebus partnerių logotipų. Logotipai bus, aišku, ir ant išorės, bet ir ant liukų. Ten liukų kaip ir, ta prasme, neliečiamumo zona, nes bus logo, tie tokie tinkliniai logo. Kur tipo užklijuoji, normaliai matai, bet iš vidaus žiūrint keurą. Dažnai būna automobilių, galinių stiklų mes taip pat klijavom ant Jugo galinio automobilio, kai keliavom Balkanuose, tai toksai bus logotipas. Bet va šita visa balta zona, dėl stogo nežinau iš tiesų galėčiau ir ant stogo rašyti, nes neplanuoju klijuoti logotipų, bet va, tai va visas kraštas, čia galėtų apsirašyti jūsų vardais. Ir automatiškai kitoj pusėj, irgi tas pats. Visas tas plotas gali užsirašyti jūsų vardais ir ant stogo, kiek prieisiu. Aišku, paskui bus galima ir ant smailės rašyti, kai aš valtį įsitrauksiu į krantą ant traliuko, tai bus patogiau prieinama. O paskui, jau kai vardai netilps, tai net nežinau, kur galėčiau rašyti. Aišku, yra denis, ta prasme, visą denį galėčiau užrašyti, bet aš ant jo ir vaikščiosiu, tai nežinau. Gali kažkiek nusitrinti, gali ir nenusitrinti. Jeigu gerai čia tikrai tas laikys markeris, tai gal tikrai nieks ir nenusitrins. Dengtis yra. Nu čia yra to ploto. Ir jisai pakankamai matomas. Vis tiek kažkaip paruošiu visą valtį, tai taip jinai liks jūsų visam. Tai jūsų vardai liks su visam. Visose parodose ar Akropoli prieš filmo kaip reklaminį stendą, jis valtis taip pat stovės kažkuriam Akropolį, nežinau kuriam. Tai viskas liks taip, kaip ir būsi paruošęs iki Atlantoje, tai nieks nesikeis. Tai kaip ir visai svarbu, kur rašysi tuos vardus. Tai lauksiu iš jūsų idėjų. Nes to, sakau, plotelio kaip ir yra, tik reikia kažkaip pagalvoti ir kad ranka prieitų parašyti. Ok, tai paviršius kaip ir ready, tai reikia pavalyti su... Turiu white spirito. Su white spiritu gražiai nueis, visi riebalai nueis ir tada jau pradėsim pildyti jūsų vardus. Ai, dar pastabėlė. Jeigu taip nutiktų, jeigu man reikėtų tam plotė, kur yra jau jūsų vardai surašyti, užklijuoti kažką ar tai logotipą ar dar kažkokį laikiklį, tai nebijokit. Nu taip, užklijuosiu ant tų vardų, bet tų vardų, kurių nesimatys, aš išrašysiu kitoje vietoje, kad matytųsi. Na ir vis tiek, šitoje sienelė visa bus mano matymo laukas. Nes ten smailė, tai į ten ir kluoji. Tai visą laiką, ką matai, tai yra šita zona ir šita sienelė visa su liuku. Tai jeigu kartais jau baiginėčiau išprotėti Atlantę ir visą laiką man dar jūsų vardai šmežuotų galvoje, tai gal kažką ir užsiklijuosiu, bet tikėkimės to neprireiks. Tikėjosi sveikų protų plauksiu į Miami arba bus kaip ta kačių šeimininkė, kačių mylėtoje iš Simpsonų filmo. Po pirmos dienos. Bet gal taip nebus, tikiuosi. Visai neblogai. Aišku, yra tokių, čia dar nusivalys, bet yra tokių visokių brokelių. Visokių tokių pasilupinėjimų, pasibraižymų. Vis tiek, 17 metų valtis, tai kaip ir nesena, nu bet ir nenauja. Bet šiaip stovis neblogas. Kiek šnekėjau su jūreiviais, tai sakė tikrai neblogai. Good. Pradedam.
taip gali radikulitą gauti, bet jau apsmėčiau, nemažai surašiau. Tai parodysiu. Tadam. Tai va, susirašė. Susirašė vardelių. Visai nemažai. Tai dabar čia surašiau iš PayPal'o, iš Revoluto ir visus pavedimus iš Swedbank'o. Tai tiek susipildė, bet ko dar čia nėra, nėra mano visų Patreonų ir dar nėra YouTube'o narių, YouTube'o kanalo narių. Tai žinau, kad Patreonų yra 250 žmonių. Tai čia nemažai bus, bet ir čianais yra iš tiesų nemažai, gal atrodo, tik tais nedaug, bet vartų čia sočiai. Bet čia daro visas plotas, šitas visas šonas ir dar čianais apačioj visą liniją galim užpildyti. Tai dabar jau šiandien turbūt šito nedamušiu, nes tikrai gausiu radikulitą ir jau temsta ir reikia važiuoti. Ir baterija baigiau sikraut, išsikraut. Ir tada tikimės, kad rytoj geresnis biškio orelis, arba toks pat orelis, šiaip neblogas šiandien oras. Ir eisim apie maistą ir vandenį kelionės metu, eigoje pašnekėsim, kas kaip bus ir panašiai. Tai dabar traukiu ir 3, 2, 1. Yeah. On me. Yeah. No escaping from my mind, but low key. You know that you one of a kind, wanna show me, baby. The things you feel do with that body, yo. Show up everywhere that I be, yo. All you wanna do is party, yo. I know, I know. You are the type that they warn me about, I am. When I'm with you, all the wrong feels alright, I am. She the real thing. But she cold-hearted like Greenland. Church girl moving like a queen pen. Eh, nyema tengwe o no, nyema tengwe o. Fa nyema tende o no, nyema tende o. She said let me know when you ready for me, ready for me, ready for me. She said let me know when you ready for me, ready for me, ready for me. Yeah, nyema tengwe o no, nyema tengwe o. Vanyama tende o no, nyama tende o. Hey. Fashionably late on purpose, all eyes on you. So fashionably late. Wind up on the place, now all of the guys want you. She shut it down, knows how to move it and checking what I'm gon' do. You know what I'm gon' do. We making a movie, the things you and I go through. Every time we link up, it's a roller coaster when we make love. Sometimes I don't really know where I have you. Feels like someday you could flip us. She the real thing, but she cold-hearted like Greenland. Church girl moving like a queen pen. Woo! Eina savo. Surašiau visus Patreonus. Tai biškiai apsiskaičiavau, pas mane Patreon ne 205, o 203 lygiai. Tai 203 žmonių aš pradėjau nuo va čia nais maždaug. Tai va nuo čia iki čia. Čia nais yra 203 žmonės. Visi mano dabartiniai esantys aktyvus Patreonai. PayPal'as, Swedbank'as, Revoliutas ir dabar tik tais beliko mano visi YouTube'o narystės, YouTube'o kanalo nariai. Tai va dar biškį pasidengs. Ir not bad. Tai narius turbūt surašysiu arba šiandien vakare, arba rytoj. O paskui, tai va, dabar nuo rugsėjo pirmos ir už kokių 2-3 savaičių jau surašysiu naujus žmonės, naujus Patreonus, naujus narius ir kurie bus per tą laikotarpį dabar prisidėję per tas kitas banko platformas nuo rugsėjo pirmos iki nežinau, sakau, kitas rašymas už kokių 2-3 savaičių ir tai vis pildysiu. Tai panašu, kad neblogai ploto užtenka, nes čia dar gali tilpti 200 žmonių, čia dar koks išimtukas, manau, dar čia naisyina visą juostą po apačią ir dar yra
visa kita pusė, kuria aišku yra mažesnė, bet vis tiek. Čia dar gali tilpti tikrai kokią porą šimtų žmonių pasistengus, tai neblogai. Jo, daug vartų, daug žmonių nori prisidėti, labai jums ačiū. Na ir kalbant apie maistą kelionės eigoje, tai faktas bus ne tik maistas, bet ir mineralai ir kiti reikalai. Tai čionais, kaip ir Čilėje, tai taip ir čionais, Atlantė mane gelbės mano partneriai Raw Powderiai. Tai jie pasiūlė pasidaryti, jie man padarė affiliate programą tokią, ten per linką. Pavyzdžiui, jūs nuinate ir ten iš karto gaunate 20% nuolaidą vien per tą linką einant. Tai man padarė tokią programą 10% ir sako, tauri gali pasidaryti kaip tu nori. Tu tarkim, nuo parduoto produkto gauni 30%, o jūs, pavyzdžiui, kaip klientas, pirkėjas, gaunate 10% nuolaidą. O man nuo pardavimo 30% įkrenta. Sako, gali pats varijuoti 25, 15 ir panašiai. Tai sakau, davai visus 40% darom tik tai žmonėm, o aš tarsi nieko negaunu. Tai dabar tą ir pasileidom. Tai va, jeigu kažkam bus aktualu iš papildų, mineralų ir kitų reikalų, iš Raw Powderės, tarpsime, visai produkcijai dabar yra 40% nuolaida, tai jums tiesiog reikės įrašyti nuolaidos kodą aurimas 40 ir gausis. Sakau, nieko čia man nedarom, tegul viskas eina auditorijai, nereik čia dalintų procentų, tai bus, jei neklystų savaitę laiko, tai jei kažkam yra aktualu ir panašiai, tai galite užsukti. Linką pridėsiu video prašymę. Ir pats vanduo kelionės įgoje, kaip plauksiu, faktas, gėlimo aparatas toksai dalykas yra žemė pas mus, bet jo ne visiems reikia ir ypatingai gal Lietuvos rinkoje, nes mes neturime kažkokių didelių vandenų. Čia labiau eina kalba apie tuos buriuotojus, jūrininkus, kurie ilgą laiką praleidžia jūroje. Ir mes kalbam net ne savaitėm, o mėnesiais. Tai žmonės, kurie buriuoja arba kurie plaukia per Atlantą irklais, ilgą laikotarpį jiems yra tiesiog jau nebeapsimoka turėti daug vandens balasto, nes svoris automatiškai krenta greitis ir panašiai. Va, pavyzdžiui, kaip Amberseilas ar šiaip kitos jachtos, burlaiviai, kurie traukia per Atlanto vandenyną, tai laikotarpis būna trumpas. 2-3 savaitės ir jie Atlantą perplaukia. Tai kad tam, tai iš tiesų gėlimo aparato nereikia, žmonės prisipila daug vandens rezervuarų ir su juo prakeliauja. Iš mano perspektyvos aš taip negalėsiu daryti, nes svoris. Aš negaliu 4 mėnesiams užsipilti vandens, nes tada turėčiau čia dar papildomai antrą valtį tokią gabentis vandenį. Tai ką aš turiu? Aš turiu šenkerį. Darysiu. Čia yra vandens gėlimo aparatas, čia yra mano akumuliatoriai, dar žodžiu, daug čia įrangėlės. Ir šitas reikalas yra paruoštas. Prie jų dar taip pat yra ir filtrai. Yra filtrai, prie juos eina sūrus vanduo ir finalė pro šlangutė, kuri yra štai va šita. Išbėga gėlas geriamas vanduo. Tai va, būtent tokius va įrenginius turi jachtos laivai, kruiziniai laivai ir panašiai, kurie ilgai išbūna jūrose, vandenyse ir neturi prieigos ar galimybių grįžti krantą. Faktas, vandens temperatūra išgėlinus, išfiltravus vandenį būna tokia kokia po vandenyno. Tai šilta, vandenynas bus šiltas paskui, ypatingai antros kelionės įgoje. Ir be kažkokių ypatingų mineralų, todėl va, dėl ko užsiminiau Raw Powderius, nes visi mineralai, vitaminai bus privalomi man, iš vandens to tai nieko negausiu. Čia nebus tas pats kranas, kaip pas mus Kaune iš Lietuvoj iš čiaupo, čia bus toksai
net tie kokybiškas. Tai va, jo pajungimo principas. Dabar dar negaliu šio testuot, man reikia sūraus vandens, švaraus vandens, o ne Kauno marių vandens. Tai va, čia kas liečia vandenį, paskui turbūt labiau detalių papasakosiu filme, bet esmė tokia. Kas liečia maistą, tai irgi daug klausimų, bet ne, nieks nepriskraidins maisto, nieks neatplukdys ir kitaip maisto tikrai nepavyks gauti, tik tais taip, kad visas maistas susikraus į valtį ir dar negana to, kad tu turi pasiimti visai kelionį ir dar papildomai užsidėti 3-4 savaitėm papildomai to maisto, jeigu kažkas atsitiktų. Tai visas maistas keliauja su tavimi kartu, turėsiu ir meškerę tokiai pramogai pasižvejoti, bet ne kaip pagrindiniai maisto sąlygai. Ir kalbant apie maistą, prie mano Atlanto projekto prisijungė ir mytijų batonėliai, ir ne tik batonėliai, ir riešutų sviestai, ir čipsai, ir žodžiu, visokiausi gardumynai, kalorijos, angliavandeniai, to, ko man iš tiesų reikės. Tai dabar jie man davė man tokį visą maišą, ir batonėlių, riešutų sviestą, viską, sako, išsitestuok, pasižiūrėk, kas tau tinka, ir tada mes jau duosim, kokio tau reikės kiekiu Atlantą, kad rinkt kalorijas, rink mineralus, energiją ir panašiai, tai va, bus mano bičiuliai ekspedicijai šitoj. Na ir daug kas klausia, tai kur tu tą visą maistą gabensies, dėsies, kaip jis tau jisai tilps, tai gal aš nusiemu ND filtrą, kad įkišti kamerytį į triumą ir tada jūs galėsite patys pamatyti, kur tas maistas dėsies. Dabar čia toj bus labai šviesu. Tai va, yra tokie triumai. Vienas, antras. Trečias. Ir ketvirtas. Ir čionais maistas dėsis visai kelioniai. Iš tus keturis triumus. Tai bus sausas maistas, tai bus food packai užpilami vandeniu. Tiek hidratuotas maistas, kurį užpylus, tu gauni visą porciją. Tai tų porcijų aš per dieną valgysiu 2-3, o tarp jų džiovinti vaisiai, viskas džiovinta, viskas tai, kas negenda, kažkiek skardinių, mėsos ir panašiai. Vengsiu stiklo, tai čia mytijų jie turi stikliniuose, stiklainiuose, ta prasme, riešutų sviesto. Tai sakė, gal pabandys kažkaip jį sufasuoti ne į stiklą, nes stiklas yra problema, ne tik kad ir dėl svorio, bet ir dėl paties valties saugumo. Tau tą stiklą ir bet kokias visas kitas šiukšlės reikia sandėliuoti, tai jeigu tu dedi visas šiukšlės, kas ir bus į šitą kabiną, tai ta per bangas ar kažkokias ekstremalesnės sąlygas, to šiukšlės gali vartytis, trankytis ir panašiai, o stiklas tikrai nėra ta medžiaga, su kuria norėčiau aš daužyti savo valtį iš vidaus. Mano kabinoje šiukšlės tai nebus renkamos, nes iš tiesų, aišku, dabar da čia nais bardakėlis, klijuojasi jau laikikliai prie senelės ir panašus dalykai. Bet kai išnekėjau su Julianu, vyrukas, kuris perplaukęs mano maršrutą, tai sakė, nu šiaip, turi savo kabinoje turėti kuo mažiau daiktų, arba tie visi daiktai turi turėti savo vietą, kad viskas supakuota, ar užsekta, ar prikabinta, nes bangavimo metu, vertimusi metu, tie daiktai ne tik gali lūžti, tu juos gali sulaužyti, bet tu dėl jų gali ir susižaloti. Įsivaizduokite, jeigu dabar šitą kamerą 1,5 kg, bum, bum, žemyn aukštyn kalasi, tau kažkur į galvą, prakerta galvą ir panašiai. Tai iš tiesų žmonės tikrai prasikerta nemažai įvairiausių vietų, kai plaukia Atlantu, nes, nu, viskas siubuoja. Jo, tai va tai va, susidėlios viskas. Kiekvienos dienos maistas bus sudedamas į plastikinį maišelį.
Tai ten bus ir batonėliai, ir pagrindiniai patiekalai, ir visokiausiai sneksai, ir panašiai. Kad tu išsitrauki pakuotę ir žinai, kad va, visa ta pakuotė yra tau šiandien dienai. Čia montuojasi Farm Apple, tai dujos, dujų balnėlis ir tada jau pats rundelukas, podukas, tas pats, kurį naudojau ir Dunojuje. Tai juo užsikaiti vandenį arba bent pasišildai, užtenka iš tiesų ir pasišildyti ir tada jau užsipili savo davinį. Tai nėra kažkokia kariniai daviniai, ten yra ištrauktas visa drėgmė, visas skystis iš tų maisto pakuočių ir reikia užpilti, viskas subrinksta ir tada jau valgai. Mes daug kas irgi rekomendavo karinius davinius, bet kariniai daviniai nėra labai gerai, kalbant apie ilgą laikotarpį valgant juos. Plius, jeigu kalbant apie visą davinį, kurį jūs gaunate, tai jisai labai nekompaktiškas, tai man iš tiesų reikia iš to viso davinio tik tai to pagrindinio patiekalo. Ne tie, kur dar būna sausainiukai ir panašiai. Ir jisai kietina vidurius ir nelabai jisai geras. Ką esu girdėjęs, kad ilgam laikotarpiu tikrai niekas nerekomenduoja karinių davinių valgyti. Bet yra tie turistiniai, tai juos valgo ir alpinistai, ir buriuotojai. Nu ir jo, tai toksai va yra maistas, tai jį man irgi parūpins. Tai iš tiesų bus kalorijų skaičiavimas, bet aš taip įsivaizduoju, kažkas turėtų būti 4-5, apie 5000 kalorijų rinkti kiekvieną dieną, kai kalbama apie 12-14 valandų irklavimo. Pat labai dažnai girdžiu, ypatingai iš sveikuolių, apie tą mitybą ir panašiai, kad čia junk foodą valgo ir panašiai, ir kiti dalykai. Ir žinokit, net neįsivaizduojat, kiek visokiausi atletai ir kluotojo olimpiečiai ryja cukraus tonom. Džesmina, kai plaukia Atlantu, kaip ir jau minėjau, prie 70 dienų, tai jinai suvalgė 40 kg šokolado, juodo. Tai kas čia gaunasi? Po puskelį, kas apie puskelį į dieną šokolado, reik skaičiuot. Ir šiaip visi kiti irgi olimpiečiai rašė man, tai jo, kaposi cukrų kaip reikiant, everyday, nes kitaip nesurinks energijos. Tai čia kotletų ir mamos bulvių neprisidarysi, arba geriausias. Kokias čia tu nesąmonės valgai normalų maistą. Tai kai paklausi, kas yra normalus maistas, tai taip ir neatsako. Ką įsivaizduoja, sakau, lietiniai su varškė, nežinau, salotos, everyday. Nu, ypatingai, kai tie žmonės nepatyrė to tokio krūvio, kai valgai to, ko nori organizmas, tai yra visai viena šnekėti. Ir kitai yra, kai esi kažkokiai kelioniai, kažkokiose situacijose, kur nu, negali įsikėpti savo blinelį su uogienė. Sukerti kelis šimtus gramų snikerio, užmeti tūno skardinę viršaus. Aš savo laimingas toliau mini. Tai va, iš tiesų dėl skardinių nežinau, reikės pasitarti dar su buriuotojais, kaip jie į skardinę žiūri. Nes vis tiek, paskui tos skardinės turi kaupti. Dar geriau jas išplauti visas, jau kai sandėliuoji pas save šiukšlių maišę, dėl kvapo ir panašiai. Tai dar čia reikės daug patarimų gauti, nu bet viskas juda į priekį, viskas gerin, viskas po truputį, rugsėjais prasideda. Tai ačiū, kad buvot, ačiū visiems, kurie prisideda, kurie prenumeruoja, nepamirškit paspausti subscribe ir Instagram'e follow, ten irgi įkeliu turinio ir aš važiuoju į susitikimą. Čiau. Tiesa, draugai, norėjau paklausti dėl įsileidimo valties į uostą. Galvoju, gal čia nais yra žmonių, kurie susijęs su Klaipėda, su pajūriu, nebūtinai Klaipėda, bet aš galvoju, galima taip įsileisti kažkur Klaipėdoj ir plaukti, treniruotis į Baltijos jūrą. Aš jau ką norėčiau pradėti daryti 2 savaičių bėgyje per pagrindinį uostą.
prisiduoti su racija bokšteliui, radio 5 ir išplaukti Baltijos jūrą. Bet tada draugas sako, šiaip jie vien kateriai plaukia 10-15 minučių, kol išplaukia pro uostą, plus kartais reikia palaukti, kažkoks tai plaukia keltas ar dar kažkas, konteinerinis laivas, tai sako, tu ten plūduriuosi valandą, dar kažkiek gali tau tokių bairių pasidaryti ir panašiai. Tai man rekomendavo draugas į Šventosios uostą, nes tenais viskas labai greitai iš uostų išplaukia ir iš karto jau trumpos atkarpos iš karto jūroj. Tai nežinau, gal kažkas turi parekomenduoti, per kur geriau man įsileisti, kur geriau laikytis savo valtį. Aišku, šioje turbūt ir gyvensiu, bet ne pačioj Baltijos jūroj, bet tokios bus išplaukimai Baltijos jūrą, tada grįžimai. Gal pirmam kartu nebus ten kažkoks ilgas išplaukimas, paskui ilgiau žiūrėsiu, bet planas yra vis grįžinėti. Aišku, reikės pabandyti ir panakvoti jūroje su parašiutiniu inkaru ir panašiai. Tai tas man Šventosios planas visai nieko, nes gali iš karto išplaukti mažas uostelis. Čianais jau reikia nemažą atkarpą taip plaukti ir tu nežinai, tave praleis, reikės gal laukti kažkokio laivo praplaukiančio, tai tu prašys kanalę laukti ar kažkur šalia kanalo ir panašiai. Tai va tokie dar yra bairiai. Tai gal kas turi vietą, gal kas kažkas gali tom pagelbėti su, ne tai kad valtis įsileidimu, bet žinau, kad yra tas mažasis žvėjų uostelis, ar kaip jisai vadinas, mes iš ten plaukiam su izokaičiu žvėjoti, lašišas, trolingas, tai žinau, tenais hebrytai įsileidinėja valtis, katerius ir panašiai, bet tenais įvažiavimas yra tik su kortelėm, ten gan private, tai nežinau, kaip man ten pavyktų. Įsileist galima kažkur kitur. Tai va, gal kažkokie jūsų pasiūlymai dėl išplaukimo Baltijos jūrą, per kur, kaip geriau, žodžiu, tai lauksiu pasiūlymų, aš kadangi ne klaipėdėtis, tai tenais labai daug apylinkių nežinau. Bet planas yra, ta prasme, grįžinėti į uostą, ten prisiparkuoti, ten gyventi. Galiu ir valtyje gyventi, nebūtina man prie kranto parkuotis, iš tiesų galiu bet kur paplaukti šoną, kad niekam netrukdyčiau užsinkaruoti ir tenais gyventi, maisto užsipirkęs ilgesniam laikotarpiu ir panašiai. Aišku, gal visai niekur būtų turėti prie kažkur prisišvartavimo, kad galėčiau išlipti krantą, nueiti parduotuvę ir panašiai. Tai gal jūs turit minčių, nes jau tas po truputį bręsta. Jau rugsėjo startas, tai reikia po truputį planuotis į Baltijos jūrą. Tai lauksiu jūsų komentarų, lauksiu asmeninių žinučių, jeigu turite minčių, ką galite man pasiūlyti, tikrai perskaitysiu. Ir dabar jau tikrai iki. Čiau.